Jeigu išrinksite mane Ogmios miesto meru, aš pažadu nenustoti dėkti naujoves šitame mieste. Štai viena iš jų. Demonstruoju. Nauja sąsaja – valdymas balsu. Pasakykite savo PIN kodą. 8542. Prašome pakartoti garsiau. 8542. Prašome pakartoti garsiau. 8542. Nebūtina rėkti. Mes jūs puikiai girdime, ponė. PIN teisingas. Kiek pageidausite nusipirkti grynųjų, ponė? Oi, nežinau. Visus.